Kasdienybėje kartais nesusimastome, jog tikėjimo galia neišmatuojama. Ji padaro mane gyvą, atvirą pokyčiams, kurie ateina kartu su Dievo pažinimu. Tikėjimas kasgi jis yra? Žiūrėkit, yra, galim pirmiausia tokį padaryti, kas nėra tikėjimas. Nes kai kurios dalykus, gal net daugelį dalykų mes irgi atrodo primame tikėjimą, ne? Pavyzdžiui, net įvairius matematinius reikalus, fizinius, ne, mes kažkuo pasitikim, kas tarsi patikrinę, kad pavyzdžiui, kad ir 2 × 2 = 4. Iš tikrųjų, tai yra nu, ir tikėjimo, ir susitarimo dalykas. Net yra mokslinių formulių, ne, kad jie išvedžioja, kad nėra 4. Bet mes tarsi va, tuo dalyku patikim, jis mums tarsi patikimas, išaiškytas, bet kas jau šitų religinių prasme tikėjimas, tai dar nėra šitas. A ne, kad pavyzdžiui, aš rytą, tai yra vakarėje numiegot, ane, ir rytą kelsiu, žinosiu, kad saulė švies. Irgi tarsi tikėjimas, ane, bet jis yra patikrintas, jis užanspauduotas ir mums nu, tarsi tas tikėjimas jau kaip ir didelės kažkokios pastovos, tokios pastangos dėti nereikia. Mes jau tą tarsi žinom ir tai patikrita. O religinė va prasme tikėjimas, tai jis mus pradeda įvedinėti, pavyzdžiui, kas yra religija, ne toks apibrėžimas. Tai kai žmogus pripažįsta, kad nesu savęs pagrindas. Ir dabar, pavyzdžiui, jeigu mokslinė prasme žiūrėti, kas žmogus yra tas, kodėl jis nėra savęs pagrindas, nu ir po šiai dienai žmogus turėtų tada įminti gyvybės paslaptį, va tada jau mes tarsi tą pagrindą čiupinėjom. Bet kas gyvybė, kuo jinai palaikoma, mes žinome, bet kas savyje esmė gyvybė, nu žmogus nežino, dar ne vieno mirusio neprikėlė mokslas, ane niekai. Nors ten negalim rasti tokių net straipsnių, jokingo atsimtų dar, prieš šiek tų metų, ne seminarijoje studijavau, tai prieš kokius 20 kelis metus. Reiškiasi, buvo toks straipsnis, kad kibernetinis anapelis, reiškiasi, kad žmogus čia įmins tą paslaptį, čia galės nuo mūsų smegenų nuskaityti žmogaus aš, tą identitetą ir taip toliau, ten tą visą asmenybę sukelti internetinės erdvės ir mes ten gyvensim jau amžinybę kažkokį toj elektroninį. Nu, bet dar to nieko neįvyko. Ir turbūt ir neįvyks, nes pati, kas gyvybės paslaptis yra paslėpta nuo žmogaus. Ir va tas pats pagrindas prasideda, kad aš pripažįstu, kad nesu savęs pagrindas. Nors vėl šiuo laikai, žiūrėkit, kaip jie bando mums įpiršti, kad žmogus yra savęs pagrindas, ne? Ir dabar tie visi šaršalai va šiais laikais, ypatingai Lietuvoje, kiek aš čia galiu save kurti, kiek tų lyčių galiu matyti, ne net. Ar čia, kas čia vyras, kas čia moteris, nu, kūryba čia. Menas čia, ne, kuriuosi. Bet vėl reikia žiūrėti to pamatų ir jeigu mes nežiūrim pamatų, galim nuklysti. Tai va tas tikėjime šitoj religinė prasme prasideda, kai aš pripažįstu, kad nesu savęs pagrindas. Ir tada, kas prasideda? Yra kažkas didesnio, ne, už mane. Nes jis man leido toj šeimo gimti tuo laiku, ne, kodėl aš nepasirinkau. Dabar tarsi kažką daug renkuosiu, o to nepasirinkau. Ir tada mes pradedam žengti į tikėjimą. Yra tie vadinamieji pagoniški netikėjimai. Kuo jie skiriasi, pavyzdžiui, nuo krikščionybės. Krikščionybė ir dar tos vadinamos kitos 2 monoteistinės religijos, kur viso 3, tai judaizmas, krikščionybė ir islamas, jos yra apreikštos. Skiriasi nuo pagoniško, ne, kaip pavyzdžiui, ar ten dar šiandienai pasilikusių hinduizmas, ne, budizmas. Tai yra apreikšta religija. Tai yra asmenų patirtis, įsiterpimas į jo gyvenimo dievas, kur, pavyzdžiui, va, jeigu išsekė žiniasklaidą, šiom dienom, ką tik neseniai grįžo popiežius iš Irano, ne? Ir ten vienoje vietovėje yra gyvenęs toks Abraomas, kuris fiksuojamas, ne, ar šventajame rašte, kaip mūsų iš tų visų 3 monoteistinių religijų protėvis, kuris gauna dievo apsireiškimą, kalbasi su juo dievas. Vėliau, žiūrėkit, pavyzdžiui, Senam testamente daug yra tokio apsireiškimo momentų Mozei. Ir ypatingai gavėnios laike galime skaityti, ne, jeigu einam kiekvieną dieną į bažnyčią, yra skaitoma tie momentai, kaip Dievas čia kalbėjosi su tauta. Kokie tie visokie momentai, ne. Tai va mūsų religinai yra apreikšta. Ir tada dabar, ar turėtų kiekvienam žmogui krikščioniui vis Dievas apsireikšti vis kiekvieną nuo kertą? Ne. Mes šitą apreiškimą tada per liudytojus paveldime. Ir mūsų krikščioniškas tikėjimas yra paveldimas iš liudytojų, kurie kalba tas tikėjimo tiesas, mums perduoda ir tada mes turime, žiūrėkit, mokslas, ne, ir teologijos mokslas, šitiek tūkstančių metų, ne, tai visas lobynas persiduoda, ar tu jį turi dar teisingai perduoti ir tada perduoti dar šiuolaikinę kalbą.
tai jis užtrunka. Ir tada matome, kad iš tikrųjų tikėjimas yra mano asmeninis, turi būti irgi, negali būti taip, kad man kažkas tik primetė ir aš, nu, tarsi taip plaukiu, bet net nežinau, kur plaukiu. Aš turiu žinoti, kur plaukiu, ne? Tai reiškia, aš jį turiu asmeniškai pažinti ir tada mano ta asmeninė patirtis jau pradeda mane vesti į tą santykį su Dievu. Ir tada kas prasideda? Pavyzdžiui, kuo remiasi visas mūsų atneštas Abraomo ir Mozės tikėjimas? Įsakymai Dievo. Ir kartais net būna įdomu klausti, kokie yra Dievo įsakymai. Ne? Ir mums atrodo iš karto plumti šoką 10 Dievo įsakymų. O pasirodo, patį pirmą įsakymą mes pamirštam. Galim žiūrėjau net taip retoriškai paklausti. Ar žinote, koks yra pirmas Dievo įsakymas? Ir jis yra klausyk Izraelį. Pirmas yra klausyti. Ir tada pasako, kad aš esu Dievas vienas, kad ten nėra kitų dievų, neturėk kitų dievų, tada netark Dievo vardo, ten jo neužliūdyk kažko neteisingai, tada švesek man ir taip toliau. Bet tas pirmas klausyk. Ir mūsų tikėjimas be klausymus jis neįmanomas. Mes turime išmokti klausyti Dievo. Vėl, kartais net yra anekdotinės situacijos, sako, žinai, kol tu dar kalbi Dievui, tai dar nieko. Bet jeigu tau Dievas pradeda kalbėti, ar tau nereiktų už jo pasitikrinti, ne? Bet kaip tada klausyti Dievo, jeigu man sako, kad Dievas man kalba ir tada man reikia važiuoti pasitikrinti? Tada reikia suprasti, kaip Dievas kalba žmogui. Ir pavyzdžiui, pačia tokia, galėtume sakyti, archaiškiausia prasme, Dievas kalba žmogui per sąžinę. Net galime rasti, kad net tu ir gali nepriklausyti, net katliukų bažnyčiai, gali nepriklausyti judaizmui, o to modernistim religijom. Bet jeigu tu gyveni pagal sąžinę, pagal tą tau įrašytą Dievo balsą, tau irgi išganimas garantuotas, ane amžinybė. Tai reiškia, tas pirmas kalbėjimas išmokti girdėti Dievą per sąžinę. Po to jau Dievas ateina kitais būdais kalbėti, pavyzdžiui, per įvairias aplinkybės. Kartais žmogus susiplanuoja į dieną, ne? Sakai, va, veiksiu taip, darysiu taip. Įvyksta kitaip. Ir tada, ar man tragedija, ar aš ją primu kaip Dievo dovaną? Jeigu primu kaip Dievo dovaną, man Dievas per ją kalbėjo. Bet jeigu tragedija, nes aš padariau tokį planą, jis neįvyko, kažkas tada man negerai. Ir tada ieškom tų priežasčių. Kad tikėjimas iš tiesų yra žemė, ant kurio stovim. Arba apsisprendžiam stovėti, atsistoti. Ir tas apsisprendžiam irgi yra svarbus, nes iš tiesų esam laisvi ant to žemės stotis, jau pasitikėti, tikėti, kad tai yra tvirtas pagrindas po kojomis. Ir čia truputėlį gaunasi tas žodis tas pats per tą patį. Tikėti, kad tikėjimas, bet tiesiog taip yra, nes tikėjimas nėra tai, ką galim pamatuoti, įrodyti, pasverti. Tikėjimą galim liudyti, perduoti vienas kitam, bet apie tai gal trupučiuką vėliau. Kitas būdas pasakyti apie tai, kas yra tikėjimas, kaip ir taip, kaip aš jį pati suvokiu ir išgyvenu, yra tam tikras specifinis būdas būti su visa tikrove, kuri yra. Priimti visą tikrovę, su kuria gyvenam. Koks tas specifinis, ką turiu minty? Akivaizdu, kad vienas būdas priimti visą tikrovę yra priimti, kad viskas yra tai, ką aš galiu paliesti, šuosti, išgirsti, pačiupinėti, pajusti. Nu, žodžiu, visas šitas paliečiamas, regimas pasaulis, regimas plika akimi, bet taip pat ir mikroskopu, ir teleskopu, ir mano pačios paties reakcijomis į save ir į kitą žmogų, bet tai, ką aš realiai galiu pačiupinėti, paliest, pamatuot, pasverti, įvertinti, įkainuoti ir taip toliau. Ir yra toks pasaulėvaizdis, yra būdas taip gyventi ir taip reaguoti į aplinką, sakyti, kad tai ir viskas, va tai yra visa realybė. Bet yra kita galimybė. Yra galimybė prileisti, kad yra kažkas kito, ko aš negaliu nei pačiupinėti, nei paliest, nei pauostyti, nei pamatuoti, nei pasvert, nei kažkaip kitų būdų apibūdint, netgi ir įvertint. Ir tas kažkas yra netgi svarbesnis už visą tai, ką aš paliečiu, apčiuopiu, pamatuoju ir taip toliau. Ir ne tik, kad svarbesnis, bet visą tai, ką aš galiu paliesti, pačiuopti, apčiuopti, pamatuoti, pasverti ir taip toliau, remiasi tuo kitu, ant jo laikosi, yra jame. Taip pat ir aš pati, aš pats. Mano buvimas, mano tikrovė, mano aš. Ir va čia yra pasirinkimo klausimas iš tiesų. Mūsų laisvės klausimas čia įeina.
ant kokios tos žemės mes renkamės stovėti tada? Ar renkamės atsistoti ant šitos žemės, ant šito pasirinkimo, kad yra tas kažkas, kas yra žymiai daugiau negu tai, ką aš galiu apčiuopti, pamatuoti, pasverti savo pojūčiais, savo kažkokio pažįstamą tikrovę. Ir kad ant to kito viskas laikosi. Ir čia tokia labai gavėninė tema gali įeiti, mes kalbamės gavėnios laiku, mes gavėnios metu dažnai sakom tokį žodį kaip atsivertimas, šio bažnyčia jį vis kartoja, vis kviečia atsiversti, išgyventi atsivertimą, patirti atsivertimą. Tai gali būti visai geras raktas toliau truputėlį mąstyti tą tikėjimo slėpinį ir tikėjimo tikrovę. Kai kalbam apie tas dvi galimybes matyti pasaulį, reaguoti į pasaulį, jį priimti, akivaizdu, kad ta antroji yra susijusi su tam tikra, pavadinkim, rizika. Nes tai yra, ko negali pamatuoti, negali apčiuopti, negali gauti tvirtų įrodymų, taip sakant, kažkokių skaitmenimis ir dar kažkuom pagrįstų. Ne? Tai neretai yra kita sąvoka čia pasitelkiama ir kalbama apie šuolį, tikėjimo šuolį. Nes ta kita pusė, į kurią esam kviečiami, tas priimti pasaulį va, tuo kitu būdu, kaip sakau, tai nėra susijęs su nenuginčiamais įrodymais. Yra susijęs su žingsniu per bedugnę, su šuoliu. Ir dažnas vėl įvaizdis, kuris gali padėti truputį suvokti tą šuolio tikrovę, yra tai, kad tai nėra šuolis į bedugnę. Tai greičiau yra panašu į situaciją, kai vaikas stovi laiptų viršui, o tėtis stovi apačio ir tėtis sako, šok, aš pagausiu. Bet šokti vis tiek reikia. Ir todėl tikėjimas yra labai esminiai susijęs su kitom sąvokom. Ir tas, kai kalbam apie tikėjimą, kaip stovėjimą ant tam tikro žemės, ant tam tikro pasirinkimo, susijęs su pasitikėjimu, su ištikimybe, su santykiu. Nes čia yra ta kitas dėmuo jau įeina ir kai kalbam apie tą atsivertimą, ar ne? Gal grįžti reikia prie to sąvokos, ta šuolio sąvoka, bet taip pat atsivertimo. Gal gerai apie tai pakalbėti ir tai irgi atskleidžia tą tikėjimo tikrovės gylį gal. Kai gavėnių esam kviečiami atsiversti, tai dažnai girdim, ką, nu atlik iš pažintį, susiskaičiuo, ką blogai darėjai ir tada darėjai geriau. Ne? Iš esmės, dažniausiai taip mastom, bet realiai, kai bažnyčia mus kviečia į atsivertimą, kai šventam rašte Evangelijoje girdim Jėzaus žodžius, atsiverskite ir tikėkite Evangeliją. Tai yra klausimas apie tą pasirinkimą, ant kokios žemės stovėsiu, ant kokios žemės stoviu. Ar noriu šokti į tėvo rankas, ar noriu atsistoti ant šitos žemės, kuri yra kitokia negu tas pasaulis, kurį aš galiu tik pamatuoti, pačiupinėti, paliesti čia dabar, ryt po ryt, taškas iki mirties, ne? Ta gyvenimo pasukimą turiu mintį, kokią kryptimą aš suku savo visą gyvenimą. Ir kai vat, jūs klausiate apie tą tikėjimo kasdienybę, tai vat, tai yra visai svarbu apie tai pasakyti ir tą man pačiai saugalų galę nuolat įsivardinti ir priminti, kad iš esmės tai, kai aš kiekvieną sekmadienį šventuose mišiuose, sakykime, turiu tą tikiu į tėvą visą gali, tai aš kalbu ne apie tikėjimo tiesas. Iš tikrųjų kalbu apie savo gyvenimo kryptį, apie visą savo kasdienybę, kuri yra pastatyta ant tam tikro pamato, ant tam tikros žemės. Kas dar yra svarbu, būtent tas asmeniškumo aspektas, kai naudojau tą įvaizdį vaiko, kuris yra kviečiama šokti į tėvo glėbį. Ir tai nėra, kaip sakau, vienkartinis pasirinkimas, tai dažniausiai yra atsikartojantis dalykas. Taip yra pirmas pamatinis, mes išgyvenam krikšto metu, vėliau atnaujindami krikšto pažadų, sutvirtinimo sakramento metu ir taip toliau, bet iš tiesų yra kasdienybės dalykas. Ir būtent tikėjimas yra santykis irgi. Ta žemė, kai apie ją kalbam, arba tas kažkas kito, kai sakom, jis turi veidą ir vardą. Tai yra asmuo. Ir tikėjime sukviečiamas į santykį, sukviečiama į santykį, bendrystą, į šokį, galima sakyti, kuris vyksta irgi labai aiškiai kasdienybėj. Ir tas asmuo, į santykį, su kuriuo esu kviečiama tikėjime, nėra pasislėpęs, iš tikrųjų nėra nežinomas, nėra kažkaip sakau, kažkoks bevardis kitas.
mūsų Dievas yra Dievas, jau dabar naudokim tą vardą, nes kalbam apie santykį su asmeniu, kaip sakau, kurį vadiname Dievu. Yra tas, kuris yra, savo esme yra santykio būtis nuolatiniame santykyje, tas, kuris nori save apreikšti, kuris nori būti žinomas, kuris nori save parodyti, leistis sutinkamas ir kalbėti mums, nuolat kalbėti. Mes girdim jau žodį šventame rašte nuolat. Tai yra jau būdas prabilti į mus, bet ne tik šventas raštas, gamta, mūsų pačių patirtys, mes patys. Daugybė dalykų yra tai, kas mums kalba tą kitą tikrovę. Bet ypatingai Dievo žodį šventame rašte ir būtent šventas raštas Evangelija mums kalba apie tą tikrąją Dievo gelmę, apie tai, kas Dievas yra savyje, Jėzuje Kristuje. Dievas iki galo atskleidžia save kaip tą, kuris yra meilė. Čia vėl yra vienas toks labai stiprus vieno mano dėstytojo dažnai cituotas pasakymas, kuris iš tiesų priklauso dabartiniam popiežiui emeritui Benediktui, kardinolui Jozefui Ratzingeriui. Jis yra pasakęs taip, Dievas taip arti pasilenkė prie mūsų, kad mes galėjome jį nužudyti. Čia yra velykų tikrovė, čia yra gavėnios tikrovė. Ir tai yra tai, kaip Dievas mums kalba, ne, kaip jis mums save parodo. Taigi, jeigu kalbam apie tikėjimo turinį, tai visų pirma kalbam apie Evangeliją. Apie tos keturis tekstus, kuriuos randame Naujojo Testamento knygose, bet iš tiesų apie žinę, kuri ten yra. Ir vėl neseniai kažkur perskaičiau tokią labai stiprią frazę, kuri man pačiai labai reikšminga šiuo metu yra ir jau kuris laikas. Evangelija turi akis. Tai yra žinia, kuri kalbina. Kokia yra tikėjimo kasdienybė vienuolio, pasauliečio, dvasininko gyvenime? Mes kasdienybę turime gyventi tikėjimu. Ką reiškia kasdienybė gyventi tikėjimu? Ne va ta, kad nėra didesnės meilės, kaip gyvybę už draugus atiduoti. Arba Jėzus duoda tą kitą iššūkį. Mylėti savo priešus, ne? Melsis už juos, laiminti persekiotojus. Tai čia kiekvieno užduotis. Ne tik kunigo, ne tik vienuolio, ne tik popiežiaus, ne kuris dabar važiuoja ten, bando ieškoti tų santykių, kaip čia tos taikos, va, ne, viso rasti ir tas dialogas ar religijų, ne, kad va, taikos, nu, tai broliai, žmonės, bandykime, ne, ir popiežiaus encikliko šitos, ne, visos paskutinės, ir gamtą saugokim ir į vieną kitus, ir į mažą atsigrėlkim, ir į benamį, ir į migrantą, ir taip toliau, tai pabėgėlį, va, kad esam žmonės, ne, kad tos planetos gyventojai. Tai reiškia, visi turim gyventi ir nugyventi tą vienodą gyvenimą. Aišku, tarnystės atžvilgiu, ne, jau dvasininkas įsiskiria, va, pavyzdžiui, ir bažnyčio dabar mes bendravome, tai bažnyčioje renkamiesi bendrą maldą, ne, jau bendrai maldai dvasininkas vadovauja. Ne, reiškia, kažkoks tikintysės, ne, kuris sako, nu, šiandien aš pavadausiu. Aišku, tarsi protestanto, ne, reiškia, konfesijoje jie ten tarsi renka, ne kažkiek, gali ten išrinkti dvasininką, va mes norim to, kad mus vadovautų, ne bendruomenė įsirenka, bet irgi vis tiek išrinktas žmogus vadovauja. Nėra taip, kad va išėjai kažkoks iš gatvės, dabar aš jums tikėjimo paskelbsiu, tai jis paskelbs tokį, kokį jis turi. Reiškia, tos doktrinos šiek tiek turi laikytis, nes kas tada, jeigu to absoliuti laisvė mes galim matyti, ne kartais seime, kas būna dar kažkur, absoliuti laisvė mes nesusikalbam. Vis tiek turi būti kažkas, kažkoks taškas, nuo kurio susikalbėtume. Tai visi žmonės ir visi turim tą bendrą praeiti tą tikėjimo kelią. Ir po to, va, jau tose tarnystėse taip, skiriasi tada, kas kur ką, kaip patarnauja. Vienuolinis gyvenimas arba pašvestasis gyvenimas kaip toks, jo užduotis bažnyčioje iš tikrųjų yra būti ženklu. Būti ženklu, kad šitas šuolis yra įmanomas, kad jis yra nuostabus, kad jis yra žavingas, kad šita žemė yra patikima ir stabili ir tikrai verta ant jos atsistoti ir stovėti ir verta vis grįžti savo gyvenimą į Dievą. Ypatinga to išraiška yra per tris vienuolinius įžadus – skaistumą, neturtą, klusnumą. Iš tiesų tai yra ženklai, įvaizdžiai vėlgi pagrindinių trijų žmogiškosios būties elementų, sakykime. Tokių esminių vėlgi potraukių krypčių, kuriuos mes visi kiekvienas absoliučiai nešiojamės iš prigimties. Tai yra mūsų santykis su daiktais, su turėjimo klausimas. Mūsų santykis su pačiais savimi, tai yra mūsų laisvės klausimas. Ir mūsų santykis su kitu žmogumu.
mūsų seksualumo klausimas, sakykime. Tai yra tos trys didžiosios pagrindinės sferos ir per įžadus mes pašvestieji ypatingų būdų šitas tris esminius savo gyvenimo magnetus, sakykime, na, atiduodami į Dievo rankas, leidžiam jam juos turėti ir juos valdyti. Tai yra tai, kas daro tą esminį skirtumą, nes tai įeina ir į mūsų kasdienybę, kaip mes tvarkom pinigus ir daiktus, kaip mes bendraujam tarpusavy ir su kitais žmonėmis, kaip mes tvarkom savo gyvenimus pasirinkimų prasme ir kas juos daro, arba kiek mes patys darom, kiek tai atiduodami į kitų rankas ir taip toliau. Šiuo metu jau kuris laikas labiausiai kalbina būtent toks vadinamas lekcijo divina metodas, kur arba dieviškojo skaitimo, kur esmė yra iš tikrųjų būtent kasdien turėti tą gabalėlį, evangelijos gabalėlį iš švento rašto, kurį skaitau ir ne tik pasiskaityti, bet jį neštis per dieną kažkokią žinią, kažkokį trupinį iš jo, kad tai keistų mano gyvenimą, kad tai keistų mano vat, šiandieną, kažkaip ją įtakotų. Man tai turbūt tikėjimas yra kartu ir gyvenimas. Ir stengiuosi, kad ne tai, kad stengiuosi, bet pats tikėjimas man padeda atrasti kasdienybėje prasmę. Visame kame. Vat, ką bedarytum, ko besiimtum, ypatingai, kai dabar sunkus tas laikotarpis, pradedi galvoti, vat, kur viso to prasmė. Tai man labai labai padeda, labai pagilina ir galvoju, tikrai vat, sutinki daug artimųjų, kurie ypatingai šituo dabar metu tokio nevilti dideliai. Tikrai mintys liūdnos, depresija ima, žmonės pikti. Man viso to nėra. Nors irgi pati irgi sausio mėnesį sirgau, buvau užsikrėtus ir šiuo virusu ir 11 dienų turėjau temperatūros ir dar globojimus vaikučius reikėjo prisižiūrėti prie viso to. Bet, nu nežinau, kažkaip viskas lengvai priimama ir net sunkumuose ir kančioje atrandi prasmę. O, pavyzdžiui, Kristus, jo mokymas, jo gyvenimo pavyzdys suteikia visai kitokį žvilgsnį į save, į gyvenimą, į aplinkinius, atneša tokį didžiulę prasmę gyvenimui. Aš kiekvieną rytą pradedu šventu raštu. Dabar išmaniai, nors turiu šventą raštą, bet tik prabūdus pirmiausiai įsijungiu telefoną. Yra tokia svetainė kasdieniai skaitiniai ir nu, ne nuo horoskopų skaitimo, ne nuo žinių, kiek dabar praneš, kiek šiandien nusikrėtusių ar kiek jau pasveikusių, bet būtent nuo švento rašto paskaitau kiekvieną rytą pirmiausia, o ką man šiandien Dievas pasakys, kokį žodį, nu, ką, kuo paragys mane? Ar pastiprins, ar pamokins, ką man pasakys. Ir visada iš tos dienos švento rašto randi prisitaikyti, ką asmeniškai man Dievas sako, kuo ragina. Ir tuose Dievo žodžiuose visada yra viltis. Visada, didžiulį. Nežinau, mintys gilios, nu, prasme randi, džiaugsmą randi, stiprybę randi. Nežinau, man tai būna, kad visą dieną nešiojasi kokį nors ten sakinį, kuris taip labai stiprina ir sako, viskas vis tiek bus gerai. Ar tu vis tiek esi labai mylima Dievo ir jis tavim rūpinasi, kas beatsitiktų. Tai vat man duoda tokios labai didelės prasmės ir džiaugsmo visame kame, ką bedaryti. Ir nu, tikrai, kaip ir visiems būna ir tų sunkių akimirkų, ir ne vien tik tai džiaugsmingos, ir sakau, matyti net ir skausme, vat, Kristaus mokymas duoda prasmę net ir kančioje, ir skausme, ir sunkiuose išgyvenimuose, visai kažkaip kitaip žiūra į gyvenimą. Ir dabar jau, kai atidarė bažnyčias, labai smagu, kad jau gali sakramentais naudotis, prieiti iš pažinties. Vat, kaip vokiečių vienas kunigas yra sakęs, kai Vokietijoje atsirado daug protestantiškų atšakų, nustojo eiti žmonės iš pažinties, tai tada labai daug reikėjo psichologų atsirado kabinetų. Tai vat, nu, Kristus daugiau nei
tik psichologas, jis tikrai mus žino, mūsų širdį pažįsta ir mūsų mintis. Ir kuo tu atviresnis ateini pas Jėzų, kaip aš sakau, ir toj maldoje, tu ateini žinodamas, kad tu prieš Jėzų kaip nuogas. Jis viską apie tave žino. Jis žino tavo skausmus, gali jų net neišsakyti. Tiesiog tylėti ir laukti, kad Dievas tau pasakys, kaip elgtis. Jis žino, kaip, ką tu išgyveni, kuo tu gyveni ir žino geriausiai, ko mums reikia. Tai man tai jisai, nu, tikrai kiekvienoj dienoj labai reikalingas ir visada gauni įvairiausią paramą, pagalbą. Ir su vaikais, vat irgi būnant, tai kartais toj kasdienybėj, nu, daug tų darbų ir atrodo, tai ką, dabar melsis tik vakare, jau vakare pavargus, bet supranti, kad jeigu darbą dienos metu atlikai su meile ir dar gyveni su iš ryto Dievo pasakyto žodžiu, tai atrodo, kad visa ta kasdienybė ir tie menki darbai kasdienybės, jeigu dar sugebi juos atlikti su meile, nepiktas, tai vat, atrodo, kad ta kasdienybė yra jau kaip malda. Pasaulis išgyvena pandemijos laiką. Kaip tikintieji gali išnaudoti šį sustabdytą laiką tikėjimo augimui? Kur yra ta priežastis? Va, dėl ko mus ištinka tokia pandemija? Ar mes iš juos pasimokome? Tai turbūt sveikiausia tokį atsakymą radau, girdėjau, kad tai egoizmo patikrinimo ir mums parodymo reikalas. Ir kol nesako, nesusitvarkysim su egoizmu, tol mes dar neišgysim niekaip. Tarsi reikia to bendravimo, bet ar va tas mano bendravimas nėra per egoizmą? Va tada atkreip dėmesį, kaip aš bendrauju. Ar noriu iš kito tik naudos kažko, ar noriu kažkam kitam dar duoti kažką, suprantat? Atrodo, mes esam bendruomenės reikalingi bendravimo, bet ar jis neteina per egoizmą? Ir, pavyzdžiui, jeigu ir taisyklių nepaisimas, ar tada tau neparodo, kad jau tu lipi per savo egoizmą ir tu jo neperlipi? Suprantat, va, čia ir buvo tas toks patikrimas, va, kiek tas mano bendravimas autentiškas? Ar aš sugebu tą egoizmą įveikti ar nesugebu? Viena prasme, tai yra sustabdytas laikas ir jo dovana gali būti būtent proga iš naujo įvertinti tai, ką mes gyvenam kaip savo tikėjimo praktiką, kad ir šventas mišės sekmadienio, ar ta ryto vakaro malda, kuri turėtų būti mūsų gyvenimuose, ir sakramentinį gyvenimą, aiškiai, išpažinti komuniją. Būtent iš to santykio perspektyvos, ne, kur šiek tiek esam apriboti kai kuriais atvejais, kurį laiką net į bažnyčią negalėjome eiti ir pajuntam kitus tuos apribojimus, bet tuo pačiu, kaip sakot, kadangi tai yra toks sustojimo šiek tiek laikas, labai tikiu, kad daugeliu iš mūsų tai gali būti proga būtent galvoti, o kas iš tikrųjų yra man tas tikėjimas, kas man iš tikrųjų yra Dievas, ką man iš tikrųjų reiškia tai sekmadienį į mišęs. Galų gale leisti savo patirti tą vidinį ilgesį, kurį mes irgi kiekvienas turim iš tikrųjų. Va to, ta tokį balsą savy, kuris yra to kito pasaulio matymo balsas. Mes visai ilgimės to kažko daugiau. Ne tik to va siaurai čia ir dabar. Ir gal kartais tie sustabdyti momentai gyvenime. Gali būti ta proga išgirsti savy tą giluminį ilgesį ir tada žiūrėti, o kuris mane veda, ne? Į kokį šuolį jis mane kviečia, o ką aš galiu rinktis. Ir kažkaip labai noriu tikėti, kad pasibaigus šitam suvaržymų laikotarpiu tikėjimo praktikų atžvilgiu, ne? Grįšim į bažnyčią kaip tik su didesniu sąmoningumu. Gal daugiau bus mūsų tarpe tų, kurie iš tikrųjų norės sukti gyvenimą į Dievą. Ne tik ateit atlikt pareigą, užsidėti pliusiuką dar kažkaip, bet iš tikrųjų ieško santykių. Kita mintis, kurią pagalvojau, daugeliu iš mūsų tai taip pat yra ir iššūkio laikas. Mes pačios savo bendruomeniai, savo senelių globos namuose ir paskui vienuoliniuose namuose lapkričio antroj pusėj, pabaigoje lapkričio gruodžio pradžioje gyvenom pandemijos, na, COVID-o židinio situacijoje. Ir taip tai yra momentai, kurie supurto, kurie priverčia kitaip vėl iš naujo pasižiūrėti į tą tikrovę, kad Dievas yra mano gyvenime, kad jam rūpi čia ir dabar, ir galų gale, kiek man jis rūpi čia ir dabar. Kaip aš jį matau tam kitam žmogui, kuris yra šalia, kaip aš išgyvenu tą momentą, kur žmogiškai atsakymo neturiu.
labai konkretiem paprastiem klausimam, kas rytoj prižiūrės senukus, žinai. Ir tada ir maldos gyvenimas labai keičiasi tokiais momentais, kai neturiu laiko melstis realiai. Bet tuo pačiu suvokiu, kad meldžiuosi nuo ryto iki vakaro, nes nėra daugiau nieko, ta vienintelė žemė, kitos nėra, ne. Tos tokios įprastinės, normalios, tradicinės neliko, ne. Yra tas visiškai kitas būdas gyventi, būti, mąstyti tos krizinės situacijos. Ir tą galiu sakyti ne tik apie save, tą patį galiu sakyti apie mūsų pasauliečius darbuotojus, su kuriais patys patin dirbom apie savanorius, kur taip, tikrai tos situacijos yra iššūkio situacijos, kurios nežinau, kažkaip pačios savy atneša be galo daug dievo. Buvo labai nuostabu kalbėti, būti tame vat, žmonių ratelyje, kurie ten dirbo, taip sakant, didžiulės ilgiausias valandas ir toj tokioj baimės situacijoje, kas rytoj, kalbėti apie tai, kaip daug yra dievo tarp mūsų, kaip daug gėrio, kaip daug grožio tame kažkaip yra, kokie nuostabūs tie senukai šiandien. Kažkas yra, kur tu nei tu to pasimsi, nei susikursi, bet tokiais momentais tik žinai, taip Jėzus yra šalia. Vat visiškai tame dabar čia. Ir to negali, va, būtent tikėjimas turi tą momentą, kad to negali įrodyti, negali paduoti va, išmatavimo, ne, bet gali liudyti, gali gyventi, kai ryštiesi peršokti tą kitą pusę, kai ryštiesi šokti tą tėvo glėbį. Būkime stiprūs kasdienybės išbandymuose ir uolūs kasdienybės tikėjime.